Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas. Vakaro pasakaitė. Žydi vyšnios nuo švelnių ryto saulės bučinių. Slenka saulė pro vyšnias tiesiai prie manęs. Papti mano veidelius, kaip į vyšnių žiedelius. Papt saulutė ankstyva, papt išdykėlė ir va. Ant veidelių, ant veidų, strazdanėlių, kaip žiedų. Vakaro pasakaitė. Oi, tos pasakaitės. Sveiki, vaikai. Kiek daug mes turime pasakų, vaikai. Jos sugulusios į pasakų knygas. Didelės, storas, gražias, įdomias. Tikriausiai ir jūsų namuose yra pasakų knygų. Tiesa, galbūt jūs netgi turite savo pačią mylimiausią pasaką. Oi, aš tokių pasakų, vaikai, turiu visą galybę. Tiek daug mylimų, pačių pačiausių. Na, o jeigu jūs dar nesate išsirinkę gražiausios pasakos, tai galbūt tokia pasaka nuskambės ir šį vakarą. Taigi nieko nelaukia, klausykimės laidos su pasakomis ir dainelėmis. Vakaro pasakaitė. Eina meškinas be batų.
Vakaro pasakaitė. Oi, kokia miela visiems saulė, vaikai. Vasarai daug šypsosi, nes nori pralinksminti suaugusius ir vaikus. Vieną kartą, kai dar saldžiai miegojau, pro pravertą langą nedrąsiai kambarį slinko mažas spinduliukas ir tyliai paklausė, kur galėtų būti mano mamytė Saulė. Aš žaidžiau slėpynių su broliukais ir pasiklydau. Nežinau, atsakiau susirūpinusi. Gal eikime ieškoti, paprašė jis. Gerai, sutikau. Netrukus abu išėjome. Ieškojome visur, bet niekur neradome. Atėjo vakaras, spinduliukas graudžiai pravirko. Kur aš miegosiu be mamos? Aš tave priimsiu nakvynės, rytoj paiešką tęsime, pasakiau. Saulės zuikutis lengviau atsiduso, nusiprausė ir atsigulė. Jis atrodė labai mažas. Išaušo nauja diena, mes vėl išėjome. Šįkart lipome į dangų, pasirodo, Saulė svečiavosi pas kaimyną Mėnulį. Pamatęs mamą, vaikelis verkdamas puolė prie jos ir prisiglaudė. Susigraudino ir mama. Ji švelniai glostė vaikui galvelę. Nusiraminęs spinduliukas padėkojo man už pagalbą, likome draugai. Aš vis jaučiu jo šilumą. Nuo to laiko Saulė visada žaidžia su savo vaikučiais arba stebi juos išleidusi į žemę. Kirmėliukas infantino šliaužia sau ramiai gatve. Kirmėliukas infantino, kuris vyko nežinia. 100 rankų, 100 kojų ir spalvotų marškinių. Kirmėliukas infantino iš miestelio Gulbinų. 100 rankų, 100 kojų ir spalvotų marškinių. Kirmėliukas infantino iš miestelio Gulbinų. Kirmėliukas infantino susitiko draugę Ziną, kirmėlaitę karalaitę su raudonu gvazdiku. Kirmėliukas infantino jai priskynė daug gėlių, rožių, tulpių, ramunėlių ir kitų keistų žolių. Kirmėliukas infantino jai priskynė daug gėlių, rožių, tulpių, ramunėlių ir kitų keistų žolių. Kirmėliukas infantino šliaužia sau ramiai gatve. Kirmėliukas infantino, kuris vyko nežinia. 100 rankų, 100 kojų ir spalvotų marškinių. Kirmėliukas infantino iš miestelio Gulbinų. 100 rankų, 100 kojų ir spalvotų
Pavasario smagumai. Jūs, vaikai, žinote, kuri rankelė yra dešinė, o kuri kairė. Tiesa? O dabar padarykite bandymą. Atsistokite prieš veidrodį. Ar matote savo atvaizdą? Pamojuokite jam dešinę savo rankelę. O kuria mojuoja atvaizdas jums? Kairė? Na, galima būtų pagalvoti, kad ten viduje stovi kitas visiškai toks pat vaikas kaip jūs. Jei rašote jūs, rašo ir jis. Kaip kitaip yra? Ar veidrodyje kairė virsta dešinė? Atsakymas visiškai paprastas, jei išsiaiškinsime, ką veidrodis daro. Jis pusių nesukeičia. Vienintelis dalykas, ką jis gali, tai pakeisti šviesos spindulių kryptį. Jei prieš tai jie krito į veidrodį, tai po to jie atsispindi. Rezultatas yra toks, vaikai, kad save matome tokį, kokį mus mato kiti žmonės. Jei prieš jūs stovi jūsų draugas, tai jūs jį matote kaip veidrodžio atspindį. Jei tiesiate dešinę ranką, paliečiate jo kairę ranką. Be to, veidrodis atverčia į raides. Tai galime panaudoti, vaikai, jei norime parašyti slaptą laišką. Na, tarytum tokiu slaptuoju šriftu. Padarykime bandymą. Mums reikės kalkinio popieriaus. Norimą tekstą, vaikai, parašykime, tiesiog taip, kaip mokame, normaliai. Bet stipriai spausdami popieriaus lapą. Prieš tai po jo padėję antrą lapą, tą kalkinį popierių kalkinę pusę į viršų. Raidės antrojo lapo apatinėje pusėje išeis atvirkščiai. Tokio laiško gavėjas galės jį perskaityti tik padėjęs priešais veidrodį. Veidrodyje ir išvys normaliai parašytą tekstą. Taigi taip, vaikai, galime rašyti slaptus laiškelius savo draugams. Išeisiu iš namų, priskinsiu kvepiančių pavasario gėlių. Kartu su draugeliu, tarp dviejų keturių, su šypsena veide, aš jau skrendu
vaikšto, ten tikėkit, ne dainelė, turi spalvą ryškiai žalia. La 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Ten tikėkit, ne dainelė, turi spalvą ryškiai žalia. O la la, žolė žalia, patvoji lauko šalia. O la la, žolė žalia, pasidėkite šalia. Žolėje žalsvai apšviestas, vabalų didžiulis miestas, spindi bokštai jų smaili ir stogai žali žali. Žalios gatvės, žalios aikštės, kur žali žmogiukai vaikšto. Ten tikėkit, ne dainelė, turi spalvą ryškiai žalia. La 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Ten tikėkit, ne dainelė, turi spalvą ryškiai žalia. O la la, žolė žalia, o la la, žolė žalia, o la la, žolė žalia, o la la. O la la, žolė žalia, o la la, žolė žalia, o la la, žolė žalia, o! Žalios gatvės, žalios aikštės, kur žali žmogiukai vaikšto. Ten tikėkit, ne dainelė, turi spalvą ryškiai žalia. La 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Ten tikėkit, ne dainelė, turi spalvą ryškiai žalia. Žalios gatvės, žalios aikštės, kur žali žmogiukai vaikšto. Ten tikėkit, ne dainelė, turi spalvą ryškiai žalia. La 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Ten tikėkit, ne dainelė, turi spalvą ryškiai žalia. Vakaro pasakaitė. Gyveno kartą sena meška. Buvo sena senutėlė, todėl beveik akla. O kad buvo beveik akla, tai eidama užkliuvo už nuvirtusios pušies ir apšlubo. O kad apšlubo, tai negalėjo lipti į medį medaus patikopinėti. Būtų taip ta pasaka ir pasibaigusi, jei nebegalinis lepečkojas noras medaus palaižyti. Taigi jį paprašė voverės pagalbos. Voverė lyg ir sutiktų, bet nežino, kaip tą medų kopinėti. Meška jai aiškina: svarbiausia surasti drevę, kur bitės medų laiko, o tada jau vieni niekai. Surado voverė drevę, įkišo letenėlę, o ten šeško būta. Tai tas, kad pasmirdino, net čiobreliai visame miške nuvyto. Išsigando ir voverė. Kam patiktų tokioje smarvėje medaus ieškoti? Nebenori daugiau meškai padėti. Bet meška vėl ją priprašė. Nuėjo abi prie kito medžio. Įkišo voverė į drevę letenėlę ir ištraukė iš ten akinius. Iš paskos išlindo pelėda. Pikta, pikta, iš ko neveikė smaguriautojus. Pasirodo, žliba meška vėl ne tą drevę voveriai parodė. Pagaliau surado senąjį ąžuolą, jame buvo pilna drevė medaus. Voverė pasėmė letenėlę medaus, kiek tilpo, bet tiek meškai tik pauostyti te užtenka. Tad meška prašo voverės: aš tau duosiu puodynę, o tu man prikabink ją pilną medaus. Čia jau voverė suabejojo.
O kas man bus už tai? Puodynė daiktas didelis, o dar bitės gali sugrįžti. Kogi tu norėtum iš senosios meškos? Tu man lazdyną papurtysi. Gerai, jau gerai, papurtysiu. Taip ir sutarė. Voverė prikopinėjo meškai puodynę medaus, o meška papurtė lazdyną. Taip abi sočiai ir laimingai žiemojo. Žmonės sako, kad nuo to laiko meška ir voverė niekada nesipyksta, o senoliai porina vaikaičiams, kad matę voverę meškai nugarą kutinėjant. Va kokie dyvai. Vakaro pasakaitė. Paklausykit vaikai šios pasakos ir pasakykite, kasgi čia ne taip. O kai aš ant uodo jojau į mėnulį, jis man nusibodo, nes ant spintos guli. Ir sušaldė saulė zylę į leduką, o mano makaulė ėmė ir padūko. Šoko į suktinį nepanorus kūno, dar ne paskutinį kartą su perkūnu. Sudrebėjo žemė tartum po sprogimo. Ką jisai mums lemia? Brolis vos gimė. Aš dabar ne vienas, pasigalinėsiu net su mėnesiena. Kur pabaisa nesi? Keptų į pyragą lyg sena kepėja, o dabar už rago ją pagauti spėju. Kai jinai sudūžta lyg puodukas senas, ko jai grįžti gūžta, ten kiti gyvena. Sraigės ir lydekos, austrės ir banginiai man pasako dėkui, kad aš juos apgyniau. Išaušo rytas.
daina lašelio. Pievoje ant smuiko žalio. Pap šuniukui ant nosytės nuo varpeklio toks mažytis. Pap vidutei ant sparnų ir ant žiedlapių pirmų. Pap šuniukui ant nosytės nuo varpeklio toks mažytis. Pap vidutei ant sparnų ir ant žiedlapių pirmų. Bar, bar, bar jis į langinę. Iš kažkur atsidanginęs. Papt, papt, papt man ant kasų. Ar pajusi, koks esu? Pap šuniukui ant nosytės nuo varpeklio toks mažytis. Pap vidutei ant sparnų ir ant žiedlapių pirmų. Pap šuniukui ant nosytės nuo varpeklio toks mažytis. Pap vidutei ant sparnų ir ant žiedlapių pirmų. Pap šuniukui ant nosytės nuo varpeklio toks mažytis. Pap vidutei ant sparnų ir ant žiedlapių pirmų. Pap šuniukui ant nosytės nuo varpeklio toks mažytis. Pap vidutei ant sparnų ir ant žiedlapių pirmų. Vakaro pasakaitė. Pasaka pavadinimu Karaliukas. Pasiklausykite, vaikai. Žiloje senovėje kiekvienas garsas turėjo savo prasmę ir reikšmę. Kalvis muša su kūju ir jo balsas šaukė: kalk mane taip, kalk mane taip. Dailidės leistuvas šerškė: lygiau, lygiau, lygiau. Malūno ratas ratėjo: padėk Dieve, padėk Dieve. Tais laikais ir paukščiai turėjo savo atskirą kalbą, kurią kiekvienas suprasdavo, o dabar tik girdim čirškimą, klyksmą ar švilpimą ir nedaugelio paukščių tam tikrą giedojimą be žodžių. Tada paukščiams kažkaip pasirodė, kad be valdovo jie gyventi negali, ir nusprendė iš savo tarpo išsirinkti karalių. Tik viena pempė buvo priešinga. Gyveno ji laisva, norėjo ir mirti laisva. Išsigandus ėmė šen ir ten skraidyti klykdama: kur man dėtis, kur man dėtis? Jie atsiskyrė nuo kitų paukščių, nuskrido į neišbrendamas balas ir dabar ten gyvena. Norėdami pasitarti apie tą reikalą, paukščiai suskrido iš miškų ir laukų į vieną vietą. Ereliai ir kikiliai, pelėdos ir varnos, vieversiai ir žvirbliai, ir kas juos visus gali suskaityti, net gegutė atskrido su kukučiu, savo skelbėju, taip vadinamu dėl to, kad jis keliomis dienomis anksčiau pasigirsta už ją. Prie jų pritapo dar vienas mažas paukščiukas, kuris neturėjo savo vardo. Višta nieko nebuvo girdėjusi apie tą dalyką ir labai stebėjosi, kad susirinko tiek daug paukščių. Ko jie čia dabar renkasi, karkė ji, bet gaidys tuojau ją nuramino pasakęs, ką jie buvo sugalvoję. Susirinkimas nutarė išrinkti karalium tą paukštį, kuris aukščiausiai nuskris. Išgirdusi tokį nusprendimą, varlė murksodama pagal krūmą atsiliepė: ne. Ji matė, kad dėl to bus pralieta daug ašarų, bet varna galvojo, kad viskas bus gerai ir sukrankė: karr.
Buvo nutarta lėkti visiems aukštyn tą patį gražų rytą, kad niekas nesakytų, aš būčiau dar aukščiau nuskridęs. Tik užėjo vakaras ir nebegalėjau skristi. Davus ženklą, debesys paukščių vienu metu pakilo į orą. Kylant visas laukas sudulkėjo, suūžė, sušvilpė, suplasnojo, net dangus aptemo. Mažieji paukšteliai greit atliko, nebegalėjo toliau skristi ir vėl nusileido žemėn. Didieji ilgiau laikėsi, bet joks paukštis negalėjo susilyginti su ereliu, kuriam rodos nebedaug trūko, kad iškirstų saulė akis. Nebematydamas arti savęs kitų paukščių, pagalvojo, kam aš beskrisiu aukštyn, vis tiek būsiu išrinktas karalium. Ir pradėjo leisti žemyn. Paukščiai iš apačios taip pat šaukė jam, tu būsi mūsų karalius, niekas kitas aukščiau neiškilo. Gi aš aukščiau, atsiliepė mažas bevardis paukštelis, kuris buvo pasislėpęs plunksnose ant erelio nugaros. Nebūdamas nuvargęs, jis ėmė skristi į viršų ir iškilo taip aukštai, jog patį Dievą sėdintį ant sosto galėjo matyti. Iškilęs į tokias aukštybės suglaudė savo sparnelius ir kriste nukrito žemyn, pypdamas savo skardžiu balseliu. Aš karalius, aš karalius. Tu nori būti mūsų karalius, suriko įniršę paukščiai, juk tu iškilai aukščiau gudrumu ir apgavimu. Tada jie pastatė kitą sąlygą. Karalius turėjo būti tas, kas giliausiai nulys į žemę. Su kokia puikybė gagėdama išlipo ant kranto plačia gurklė žąsis, kaip smarkiai gaidys pradėjo kasti duobę žemėje, net antis šoko į griovį, bet nusibraižė kojas ir nuklypino į artimesnį tvenkinį kvarksėdama. Tuščias darbas, tuščias darbas. O mažas bevardis paukštelis įlindo į pelės urvą ir suriko iš ten plonu balseliu. Aš karalius, aš karalius. Tu vėl nori būti mūsų karalius, dar labiau įniršę sušuko paukščiai. Manai, tavo gudrumas ką padės? Jie nusprendė nebeleisti jo iš to urvo ir badu numarinti. Urvo angą saugoti pristatė pelėdą ir labai prigrasė žiūrėti, kad neištrūktų. Bet kai atėjo vakaras, visi paukščiai baisiai pavargę beskraidydami išlakstė su pačiomis ir vaikais ilsėtis. Tik viena pelėda paliko prie urvo ir žiūrėjo jį įsmeigusi savo didelės akis. Tuo tarpu pavargo ir ji ir pagalvojo, vieną akį juk galiu užmerkti, visai užteks kitos tam nenaudėliui saugoti. Ji užmerkė vieną akį, o su kita ėmė žiūrėti į pelės urvą. Tas paukščiukas iškišo galvą, norėdamas pasprukti, bet pelėda prisislinko prie patangos ir jis įtraukė galvą atgal. Paskui pelėda vėl atmerkė akį ir užmerkė kitą, ir tai besimainydama akis manė išstovėti visą naktį. Bet kartą užmerkusi vieną akį, pamiršo kitą atmerkti ir to jau užmigo. Paukščiukas greit pastebėjo sargą miegant ir nieko nelaukdamas išskrido iš urvo. Nuo to laiko pelėda nedrįsta rodytis dieną, kitaip tuoj kiti paukščiai apipultų ją ir užkapotų. Jis skraido tik naktį. Nekenčia ir gaudo peles, kad jos rausia tokius urvus. Tas mažas paukštelis irgi nelabai rodosi bijodamas, kad paukščiai jo nepagautų ir nenupeštų kuodo. Paprastai jis lindi trobose ir nematydamas jokio pavojaus kartais sušunka, aš karalius. Nuo to ir kiti paukščiai dėl juoko jį vadina karaliuku. Tačiau nė vienas paukštis taip nesidžiaugė, kaip džiaugėsi vieversys, kad nereikia klausyti karaliuko. Tik pamatys tekant saulutę, tuoj jis kyla aukštyn į orą ir gieda. O, kaip čia gražu, o, kaip čia smagu, o, kaip čia gražu. Ir tikrai, vaikai, vieversys skambiausiai čirškia iš pat ryto. Iki jo dar visa naktis, tad metas ilsėtis. Labos nakties, vaikai.
saldžių sapnų. Čiučia liulia liulia, žilvinėlis gulia, o vištytė su gaideliu baltų žirnių skulia. Prikals grūdelių, primals miltelių, prikeps balto pyragėlių dėl mažų vaikelių. Prikeps balto pyragėlių dėl mažų vaikelių. Liuli, liuli, liuli. Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.